Vieni didžiuojasi savo pinigais, kiti kilme ar apdarais madingais, kiti vėl šunimis, ristais žirgais ar sakalais, treti pečiais galingais. Kiekvienas mūsų turi šį ar tą, kas mėla jam ir traukia jį savaime. Bet man dalia kitoniška skirta, dar nematyta ypatinga laimė. Aukšta kilmė, žirgai ir sakalai, ir brangus lobiai, kurie auksu šėri. Ko jie verti, sutikčiau aš melai, jos atiduot už tavo meilės gėri. Be jo, pasaulyje būtų taip nyku, netekis jo, aš visko netenku.